Tai mėly kolegos, mėly žiūrovai, pradedame paskutinį jau spaudos konferenciją šiandien. Ir pas mus yra Lietuvos centro partijos pirmininkas Naglis Puteikis. Kaip visą laiką jūsų įžanga apie rinkimų rezultatus ir paskui žurnalistų klausimai ir atsakymai? Lietuvos centro partija gavo 8 mandatus, 3 Klaipėdoje, 3 Varėnoje ir 2 Alytaus mieste. Mūsų kandidatas Varėnoje Vidas Mikalauskas išeina antrą turą, kuriame rungsis su Algiu Kašėta. Lietuvos centro partija mano, kad mes pasirodėme pakankamai neblogai, turint omeny, kad prieš 4 metus mes turėjome 8 kart mažiau gyventojų atiduotų balsų ir turėjom tik tai 3 mandatus. Tai leiskite pajokauti, mes išsprendėm Karbauskio ir Landsbergio ginčą, kas laimėjo kartais ir procentais nebejotina šių rinkimų lyderė ir Lietuvos centro partija. O jeigu rimčiau, tai mes manome, kad didžiųjų partijų mūšis parodė, kad susilpnėjo darbo partija ir Tvarka ir Teisingumas. Tai yra partijos, kurios deklaravo, kad jos gina silpnesnė visuomenės dalė samdomus darbuotojus mažesnių pajamų asmenis. Ir joms susilpnėjus, Lietuvos centro partija, parinkusi tinkamus žmonės, atrinkusi tinkamus kandidatus į merus, šitą nišą užiminėja ir mes plečiame savo elektoratą ir tikimės, kad pratęsime šitą žygį tiek Europarlamento rinkimuose, tiek prezidento rinkimuose, tiek 20 metų Seimo rinkimuose. Akivaizdu, kad daugelyje miestų komitetų steigėjai žmonės su didesniu kapitalu iš tikrųjų įgavo daugiau jėgos. Tie merai, kurie jau buvo išrinkti praktiškai be išimčių, tęsė savo kadencijas. Tai rodo, kad matyti dauguma merų, kurias mes matome šiandien išrinktus arba matysime išrinktus antram turė, greičiausiai jie išeis į politinę ir senatvės pensiją būtent šitose pareigose. Ir tai yra turbūt Lietuvos politinės sistemos pasiekmė, nes mes vieninteliai Europoje valstybė, neturinti antro, tai yra žemutinio lygmens savivaldos. Mes ją panaikinom 1993 metais. Tai Lietuvos centro partija mano, kad toks autoritarizmo stiprėjimas ir merų jau turinčių valdžią lengvas perrinkimas antrai, trečiai, ketvirtai ir septintai ir gal dešimtai kadencijai yra užprogramuotas būtent šito nedemokratinio veiksmo, tai yra atsisakymo antro lygio savivaldos struktūros ir Lietuvos centro partija visose savo programuose šitą dalyką akcentuoja ir nori, kad kitos Lietuvos politinės partijos rinkėjai tą suprastų ir antro lygio savivalda būtų atkurta, tai yra būtų renkamos seniūnijų tarybos, seniūnijų arba valsčių viršaičiai, o miestuose, kaip ir daugumoje Europos valstybių, būtų keletos lygių savivaldos. Pavyzdžiui, Varšuvoje yra žemutinio lygio savivaldos, pavyzdžiui, Vilniaus masteliu atitinkančios Žvėryno savivaldybė, būtų Antakalnio savivaldybė, Naujosios Vilniaus savivaldybė. Tai Lietuvos centro partija mano, kad jeigu toks modelis būtų atkurtas, o tai yra demokratinės vakarietiškos kultūros valstybės modelis dviejų lygių savivalda, tai dabartinė tų vienvaldystė daugybėje rajono yra akivaizdžiai stiprėjanti su kiekvienu rinkimų ciklu, jinai smarkiai sumažėtų. Tai vien jau Kauno variantas, ko vertas, ar Kauno tarybai reikia po šiandieninių pavakryščių rinkimų, ar Kauno tarybos posėdžiai turi kokią nors prasmę, kada viena politinė jėga, yra dvi politinės jėgos, iš kurių viena turi vos ne 3/4 balsų. Tai iš esmės galima sakyti, kad Kaune įvestas tiesioginis valdymas pačių rinkėjų rankomis, bet šitą politinę situaciją sukūrė visos kairiosios ir dešiniosios partijos, kai prieš 25 metus panaikino žemutinio lygio savivaldą ir padarė vienintelį tokį vakarietiškoje civilizacijoje eksperimentą. Visi mūsų kaimynai, Latvija, Estai, Lenkai, visa vakarų ir rytų Europa turi dviejų lygių savivaldą. Taigi šitą klausimą mes kelsime ir toliau, siūlysime atkurti ir mes manome, kad tai stiprintų savivaldą, tai stiprintų demokratiją ir išplėstų galimybės, kad rinkėjai turėtų žymiai platesnį atstovavimą, negu, pavyzdžiui, dabar atsitiko Kaune. Ir Lietuvos centro partijos prognozė, kad tai, kas įvyko Kaune, už 4 metų kartosis ir apims dar daugiau miestų ir dar daugiau rajonų. Tai yra merai turės absoliučias daugumas, nepriklausomai nuo to, kokios partijos pavadinimas parašytas jos spaudos konferencijos metu ant staliuko. Tai kito recepto mes nematome ir mes šito sieksime.
Na, noriu pasidžiaugti iš tikrųjų, kad tais atvejais, kada nebuvo akivaizdžiai stipraus vienvaldžio lyderio, kuris generuotų visą savo galią, valdžią, asmeninius pinigus ir administracinį resursą, tokiais atvejais visos partijos patenka į tarybą, arba beveik visos, galime pasižiūrėti Klaipėdos miesto pavyzdį, galim pažiūrėti Alytaus miesto pavyzdį, beveik visos dalyvausios partijos gauna mandato. Tai aš manau, kad bet kokio partijos vadovo ir didelės partijos ar mažos partijos vadovo akimis žiūrint, pilietiniai visuomeniai tai yra labai naudinga, kadangi kiekvienas visuomenės sluoksnis, kad ir maža piliečių grupė ar visuomenės pažiūrų atspindys yra atstovaujamas konkrečioje savivaldybėje ir tai be abejo prisideda prie demokratijos stiprinimo. Taigi Lietuvos centro partija, dalyvavusi rinkimuose, atvedusi į politinį gyvenimą 500 kandidatų per visą Lietuvą, iš tikrųjų atlieka Ozolo įsteigtos partijos reanimaciją, nes jinai, pasakykime, tiesiai šviesiai buvo mirusi. Ir mes manome, kad mes turime savo nišą, savo rinkėją, savo misiją, atstovausim silpnesnę visuomenės dalį. Pagal Vilniaus rezultatus akivaizdu, kad partijoms reikia kviesti kultūrininkus, visuomenininkus, nes jie nebeatstovaujami praktiškai Lietuvoje. Tą patį mes matom ir parlamento rinkimuose, kaip dramatiškai skyla panašių pažiūrų intelektualesnių žmonių sambūriai, vienas Radžvilo komiteto pavidalu, kitas Juozaičio komiteto pavidalu. Tokiu atveju stiprėja verslą atstovaujančios grupės, verslą atstovaujantis rinkėjų komitetai ir verslą ginančios partijos. Tai Lietuvos centro partija dar kartą kartoja, kad jos pagrindinė misija yra viešas interesas, silpnesnė visuomenės grandis samdomi darbuotojai. Mes ir Ozolo nacionalinės, Romaldo Ozolo iškeltos nacionalinės vertybės, intelektas, kultūrininkai, visuomenininkai, kultūros paveldas, gamtosauga ir kiti visuomeniai svarbus dalykai, kuriuos dažnai didžiosios partijos užmiršta dėl to, kad juose vyrauja arba labai turtingi žmonės, arba žmonės labai pragmatiški ir nekreipiantis dėmesio į viešą interesą. Taigi mes savo nišą turime, mes ją plėsime, mes dalyvausime visuose rinkimuose, kviesime visus ir toliau stoti Lietuvos centro partiją, dalyvauti kartu su jie visuose rinkimuose, kiek tik tai jų Lietuvoje bebus. Ačiū, jūsų įžanga, metas. Dar vieną pastabą prisiminiu, noriu, kadangi čia Tvarka ir Teisingumas sakė, kad jie prasčiau pasirodė dėl to, kad jie neturėjo pinigų, tai aš noriu atkreipti dėmesį, kad Lietuvos centro partijos visi 500 kandidatų 22 savivaldybėse į rinkimus ėjo vieninteliai mokėdami užstatus iš savo asmeninių pinigų. Kitos visos partijos mokėjo užstatus iš politinių partijų dotacijų gautų iš valstybės. Mūsų partijos 500 kandidatų vieninteliai, kurie rinkimų reikmėm, reklamai, naudojo vien tik savo asmeninės lėšas. Ir tai žmonės, kaip aš minėjau, yra 99% mūsų kandidatų yra žmonės dirbantis iš samdomo darbo arba smulkus ir vidutiniai verslininkai. Taigi, mums dėl to labai yra džiugu, kad mes pasiekėme tie 500 kandidatų, kaip bitės į avilį sunešė po lašelį medaus ir mes pasiekėme tą procentą, tos 2,5%, kurie reikalingi, kad mūsų partija nuo balandžio 15 gautų valstybės dotaciją. Tai nėra dideli pinigai iš didžiųjų partijų lygio žiūrint, tai 50 tūkstančių eurų pusmečiui. Bet tiem 500 kandidatų ir visai Lietuvos centro partijai tai yra didžiulis įvykis, nes mes pirmą kartą partijos istorijoje, nuo to laiko, kai jinai buvo išnykusi iš politinės arenos, galėsime sumokėti Europarlamento užstatą, Seimo 20 metų rinkimų užstatus, galėsime sumokėti valstybės skiriamais pinigais, kaip kad daro ir visos kitos partijos. Dėl to mes kovėmės iš tikrųjų labai nelygiaverčiai. Visos partijos bėgo, važiavo automobiliais, o mes bėgom prisirišę girnapusės greitųjų ar lietųjų kreditų pavidalų paskui tas didžiasias partijas. Taigi mes manome, kad tokiomis pastangomis, tokiais būdais savanoriai Lietuvos centro partijai iš tikrųjų kaip lygų su lygiais kovėsi su tokiom partijom kaip Tvarka ir Teisingumas ar Darbo partija ir mes savo rezultatais iš tikrųjų esame labai patenkinti, labai džiaugiamės ir labai dėkojame mūsų rinkėjams, kurie taip tvarkingai už mus balsavo. Ačiū. Prašome LRT televiziją. LRT televizija. Gal galėtumėte vertinti Klaipėdoje nusimatančią dvikovą dėl mero posto ir kodėl joje nedalyvauja Puteikienė?
Vis dėlto resursai rinkimų dieną, jeigu jūs važiuotumėt Klaipėdą, tai jūs pamatytumėt 10 kartų daugiau plakatų milžiniškų negu Vilniuje. Tai yra tiek Grubliausko komitetas, tiek valstiečių remiamas kandidatas, uosto direkcijos vadovas, metė milžiniškus resursus. Ir tie resursai susidėjo Grubliausko atveju turbūt, kiek mes suprantam, iš turtingų verslininkų, kurie dalyvavo jo komitete. Tėvynės sąjunga ten, tiesą pasakius, irgi pademonstravo, visas miestas buvo ištapetuotas milžiniškais plakatais, tačiau valstybės dotacija buvo naudojama, valstiečiai naudojo valstybės dotaciją, tai su tokiais gigantiškais reklaminės plotais ir tam milžiniško viravimo vietiniai televizijai, Baltikumas yra absoliutus monopolistas, tai Puteikienė, kuri vadovavo Lietuvos centro partijos kandidatų sąrašui, įsibrauti į kokią nors dar aukštesnį vietą tiesiog, aš sakyčiau taip, 3 vietos esant tokiai kapitalo koncentracijai į reklamą, na, tai yra stebuklas. Bet kokiu atveju aš noriu pasidžiaugti, kad kaip bedėliosime Klaipėdos miesto tarybos sudėti, be Lietuvos centro partijos frakcijos, nei viena politinė jėga negalės sudaryti stabilios valdančios koalicijos. Taigi aš nebejoju, kad šiuo metu mūsų partijos skyrius Klaipėdoje gauna abiejų pusių pasiūlymus, nes matematika yra tokia. Vieni gali 15 sudaryti, kiti 16. Tai su tokio proporcijom iš tikrųjų stabili dauguma neįmano. Dar noriu dėl Klaipėdos atkreipti dėmesį, kad pirmą kartą Klaipėdos istorijoje visada būdavo 2 rusakalbių frakcijos, šį kartą išnyko Rusų aljansas, kuris nuolat kolaboruodavo su liberalų sąjūdžiu ir buvo liberalų sąjūdžio paramstėlis ir būtinoji dešinioji koja ar ranka, be kurios liberalai niekaip negalėdavo turėti jokios valdžios Klaipėdos mieste. Taigi šita frakcija išnyko kaip dūmas, o likusi frakcija turi tik tai 2 vietas. Tai Klaipėdoje pirmą kartą rusakalbiai turi tokį mažą atstovavimą. Iš kitos pusės Vilniuje Uspaskicho sėkmė yra Lenkų rinkimų akcijos nesėkmė. Jis tiesiog pasiėmė rusų balsus ir atsimenat, kaip Tomaševskis sakė, kad mes turėsime didžiausią frakciją Vilniaus mieste. Padarykime žvaigždutę ir paskaitykime pačioj. Jeigu nedalyvaus Viktoras Uspaskichas, jis sudalyvavo Lenkų rinkimų akcijos sėkmė išnygo kaip dūmas. Tai mes vis tiek, kaip Lietuvos centro partija ir aš kaip Nikos Puteikienės vyras, labai džiaugiuosi tokia milžiniška sėkmė, tos 3 vietos, esant tokiai žiauriai konkurencijai, turint omeny, kad mes taip pat ėmėme kreditą iš banko su žvėriškom palūkanom, tik tai šį kartą negreitai, o lėtai, tai čia yra, prilygsta vis tiek stebuklai. Tai. Ačiū, dar vienas klausimas iš BNS. Ramūnas Jakubauskas, BNS naujienų agentūra. Ponas Puteiki, sakykit, labai paprastas klausimas, kas jums labiau prie širdies, Grubliauskas ar Vaitkus? Ir Klaipėdoje būtent kokias sąlygas ketinate kelti ar kokias priimti formuojant koaliciją? Prie širdies labiausiai Puteikienė. Tai abi politinės jėgos turi savo privalumo ir savo trūkumo. Mes rinksimės tą, kuri atstovaus viešą interesą. Tai likšioliniai liberalai Grubliausko vadovaujami pasižymėjo tokia pačia politika kaip ir Vilniaus valdančios daugumas. Tai yra senamiesčiuose ir miesto centre statyti didžiulius milžiniškus pastatus, užkimšti biurais, butais, padaryti miestą nepraeinamą, nebepravažiuojamą ir pilną automobilių keliais lygiais garažais po apačią. Tai abi valdžios ir Vilniuje mažiau, Klaipėdai daugiau, nesėkmingai bandė kirsti medžius, panašiai kaip Kaune, pakeisti juos Lietuvoje neprigyjančiais importiniais labai brangiais medeliais, tai to liberalai pasižymė. Iš kitos pusės, na, žiūrint į Vaitkaus kaip uosto direktoriaus poziciją, tai pažiūrėjus, ne piršto nepajudino, tad neužėmė jokios aiškios nei politinės, nei pilietinės, nei kaip uosto vadovos pozicijos, kada Klasko krovė pirmą kartą Klaipėdos istoriją atvirų pavidalų tokias geležies frakcijas, kurios gyventojų namuose, reiškia, vaikas keliais peršliaužia, kūdikis ir jo keliai yra juodė. Tai uosto vadovas šitoje pozicijoje gynė Klasko, nors tai buvo akivaizdu, kad jokioje pasaulio šalyje, ypač Europoje, neįsivaizduojamas atvirų būdų kraunamas
miltelių pavydalo, aiškiai, tokie kroviniai, kurie akivaizdžiai kenkia vaikų ir gyventojų sveikatai. Tai irgi Grubliauskui trūksta meilės miestiečiams, ne, ir liepsnoja didelę meilę didiesiems projektų nekilnojamo turto vystytojams, na, o Vaitkaus širdyje liepsnoja meilė, kur yra širdis linksta, jeigu pajamos, didelio verslininko pajamos ar gyventojų sveikata, Vaitkaus širdis linkdavo ten, kur didesnės verslininko pajamos. Tai manau, kad mes šitos klausimus ir kelsim abiem politiniam jėgom ir dėlėsimės ir prašysime, kad labai aiškiai būtų suformuluota. Jeigu vienas, kuris nuo jų labai aiškiai užims poziciją taip, kokios prašo Lietuvos centro partija, tai yra ginti gyventojų sveikatą, gamtą, kultūros paveldo ir tikrą urbanistiką, tai mes, aišku, su jais ir sudarinėsim koaliciją. Ačiū Jums labai, dėja mūsų laikas baigėsi, labai dėkoju visiems žiūrėjusiems ir susitiksime po prezidento rinkimų.